Labas vakaras. Norvegijos premjerė organizavo spaudos konferenciją vaikams, kuri man nepaprastai patiko, nes dirbdama su vaikais, greta vaikų bei jų tėvų, nuolat girdžiu daug klausimų. Mano pagrindinė rekomendacija vaikams – pasikalbėk apie savo jausmus su suaugusiu, kuriuo pasitiki. Vis dėlto mes su Gertrauda šiandien pabandysime atsakyti į klausimus, kuriuos dažniausiai užduoda vaikai. Iš kur mes, sėdėdamos namuose, žinome, kokie yra tie klausimai? Na, visų pirma, pažiūrėjome tą spaudos konferenciją ir tą diskusiją, kurią organizavo Norvegijoje. Tada aš paprašiau, kad Karalienės Mortos mokyklos ir vaikystės sodo mokytojai atsiųstų man sąrašą klausimų, kuriuos užduoda mūsų mokyklos ir mūsų darželio vaikai. Galiausiai mes susėdome, na ne kartu, nes dabar kiekviena sėdime savo namuose su Gertrūdos teta Elena, kuri yra vaikų gydytoja, ir irgi kalbėjome apie tai, na, kokius klausimus ji girdi ir kaip į juos reikėtų atsakyti. Tai pasiruošus, Gertrūda? Gerai. Gertrūda yra mano dukra, ji yra penktokė ir jai yra... Ai, gal tu pati pasaky, kiek tau metų? 11. 11. Ir mes su Gertrūda esame pasiruošę atsakyti klausimus, nes tikrai pasiruošėme. Gerai, Gertrūda. Važiuojam. Tai pirmas klausimas yra, kas yra korona ir kas yra COVID-19? Koronavirusas yra mažas. Net aš nemoku parodyti, koks mažas. Akimi nematomas ligos sukėlėjas. Aš jo nematau, Gertrūda jo nemato, jūs jo nematote, niekas jo nemato. Kuris dažniausiai sukelia įvairias ligas gyvūnams. Tačiau kartais jis išmoksta apkrėsti ir žmonės. Toks yra ir COVID-19. Labai keistas vardas. Ir aš nebejoju, kad jums labai įdomu, ką jisai reiškia. Taigi, COVID, ar ne? Co yra korona. Vi yra virus. D yra disease. 19. Pirmas žmogus buvo apkrėstas 2019 metais gruodžio mėnesį. Mes turime ir lietuvišką. Kaip tai turėtų atrodyti lietuviškai? Lietuviškai ne COVID, o COVID-19. Ko, korona, vi, viruso, L, liga. Korona, viruso, liga. Ir lygiai taip pat 19. Pirmą kartą susirgta 2019 metais. Kai žinai, viskas daug aiškiau, ar ne, Gertrūda? Gerai, toliau. Tai antras klausimas yra, kaip žmogus gali įtarti, kad serga? Dar kartelį pakarto klausimą labai labai aiškiai, nes vaikai gali negirdėti. Atsiprašau. Kaip žmogus gali įtarti, kad serga? Kaip žmogus gali įtarti, kad serga? Dažniausiai, kai žmogus susirga šia liga, jam pakyla temperatūra, atsiranda gerklės skausmas, gali skaudėti galvą, gali skaudėti raumenis, atsiranda kosulys, toks sunkus, duslus kosulys, kartais pasidaro sunku kvepuoti. Vat įsivaizduok, tau yra kūno kultūros pamoka, arba šokio pamoka, arba jūs dūkstate laukia ir uždūstate ir būna sunku kvepuoti, ar ne? Tai va taip gali būti nebėgiojus. Ir ne po kūno kultūros pamokos, ne po šokio pamokos, o tiesiog visą laiką. Gali būti ir taip, kad yra tik vienas ar du iš mano išvardintų negalavimų. Tikrai nebūtinai turi būti visi, nes kartais žmonėm atrodo, kad turi būti viskas. Ir temperatūra, ir kosulys, ir gerklė, ir raumenų skausmas, visa kita. Nebūtinai. Ką daryti? Jeigu nors truputį blogai jaučiatės, iš karto papasakokite tėvams. Jie žinos, ką daryti. Tai ačiū labai.
O trečias klausimas yra, jei susirgsi, kiek laiko aš sirgsiu? Jeigu tu susirgsi, dauguma žmonių, kurie susirga koronavirusu, pasveiksta po 2 savaičių. Gana greitai. Tik garsiai šnekė gerai, nes kai tu tyliai šneki, tavęs tikrai negirdės. Atsiprašau. Tai kitas klausimas yra, kada atsidarys mokyklos? Mokyklos atsidarys, kai bus saugu, kai vis mažiau žmonių sirgs ir kai galėsime vėl būti visi kartu. Šiandien į šį klausimą atsakyti labai sunku. Kitas klausimas yra, ar galiu pas draugą namuose dalyvauti pamokose? Geriausia būtų ne. Geriausia būtų ne. Nesusitikti, o kai pasilgstate vienas kito ir norite pasikalbėti, kalbėkite telefonu arba pasitelkite kitą programą. Jūs ten turite daug tų programų. Yra ir TikTokas, ir Snapchatas, ir Instagramas, ir visa kita, ką jūs ten naudojate. Viskas šiandien yra geriau nei gyvas susitikimas. Dėl to, kad jeigu kartais tavo draugas ar draugė, na, net nežino, kad serga, tai susitikus su tavimi susirgs ir tu. Tai geriau ne. Šiuo metu Lietuvoje yra svarbiausia stabdyti ligos plitimą. Tad su kuo mažiau žmonių susitiksime, ir tu, ir aš, ir visi kiti, tuo bus visiems geriau ir tuo greičiau virusas liausis plitęs. Čia yra viena situacija, kad mes su broliu gyvename viename kambaryje, tam ir ruošime pamokas, tai kaip mums dalyvauti vienas kitam netrukdom pamokose? Žinoma, paprasčiausia, jeigu abu turite kompiuterius ir vienas iš jūsų gali išeiti dirbti į kitą kambarį. Ar ne, na, pavyzdžiui, į koridorių. Žinau, kad koridoriuje ir virtuvėje dirbti nelabai patogu, norisi dirbti prie savo stalo ir visa kita. Tačiau galite su broliu pasidalinti. Vienas dirba vieną dieną kambaryje, kitas dirba kitą dieną kambaryje. Sunkiau, jei reikia dalintis ir kompiuterį. Tokiu atveju būtinai informuokite savo klasės auklėtoje. Dabar visame pasaulyje vaikai dalinasi technologijomis namuose, o tokiems vaikams mokytojai paprastai pailgina laiką, per kurį reikia atsiskaityti. Ar ne, tai tau reikia, na, atlikti namų darbų užduotį, ne tą pačią dieną, o pavyzdžiui, galbūt kitą. Kaip tik šiandien vienoje laidoje girdėjau, tik neprisimenu, ką šnekėjo, bet ten buvo pasakyta, kad Lietuvos švietimo, sporto ir mokslo ministerija ieško sprendimų, kaip užtikrinti, kad visi vaikai galėtų mokytis virtualioje erdvėje. Tikiuosi, tas sprendimas tikrai bus rastas ir visi vaikai galės mokytis virtualioje erdvėje to, kol galėsime grįžti į mokyklas. Gerai. Ar aš susirgęs galiu numirti? Jeigu tu esi sveikas vaikas, šiaip, keliauji į mokyklą, lankai būrelius, tai yra labai, labai mažai tikėtina. Čia bijau, kad susirgs mano seneliai. Kaip galiu jiems padėti? Kuo mažiau tau susitikti su seneliais? Kuo mažiau? Kuo mažiau? Ar ne? Tu turi susitikti kuo mažiau su seneliais. Ir kuo mažiau tavo seneliai turi susitikti su kitais žmonėmis. Kai išeini lauką, kruopščiai plauk rankas. 2 kartus dainuojam su gimimo diena. Tu vis vartai akimis, kai aš taip dainuoju. Bet 2 kartus reikia sudainuoti su gimimo diena ir kruopščiai plauti rankas. Ir apskritai, geriausia bus, jei su kuo mažiau žmonių susitiksite. Mano brolis serga astma. Bijau, kad jis užsikrės. Gerai, kad rūpiniesi broliu. Labai svarbu, kad tie, kurie serga, neužsikrėstų. Svarbiausia yra klausyti, ką sako daktarai. Be to, tu irgi gali padėti. Nesusitik su kitais vaikais. Vedink patalpas. Jeigu tėvai nevedina, saky, kad vedintų. Kruopščiai plauk rankas. Jeigu labai norisi pasikalbėti su drauge, vėlgi, kaip ir sakiau, kalbėkite telefonu arba išnaudokite kitas technologijas. Gerai.
Ar virusas pavojingas vaikams? Kol kas šiuo virusu susirgę yra nedaug vaikų. Atrodo, kad ir vaikai, kad visi vaikai, net ir susirgę, serga lengvai. Jiem tai nėra labai sunki liga. Bėda ta, kad vaikai gali užkrėsti kitus, net ir nežinodami, kad patys serga. Nes jie serga labai lengvai, jie susitinka, pavyzdžiui, su seneliu, senelis užsikrečia, o jau senelis serga labai rimtai. Dėl to, na, reikia kviesti vaikus būti atsakingais, plauti rankas, vėdinti patalpas, nesusitikti, ar ne? Ir labai tai yra svarbu, kad jūs prisimintumėt, kad aš galbūt ir sirgsiu lengvai, bet aš galiu užkrėsti žmogų, kuris sirgs sunkiai. Mano teta laukiasi. Ar jai pavojinga? Kaip ir minėjau, kūdikiai, vaikai ir jauni žmonės, net jeigu suserga, serga lengvai. Tačiau jie gali patys, lygiai taip pat kaip ir tu, nes serga lengvai, to nesuprasdami užkrėsti kitus. Dėl to turime visi vengti pasimatymų, dažnai ir gerai plauti rankas, vėdinti patalpas. Gerai. Kodėl vis daugiau užsikrėštasi? Todėl, kad koronavirusas yra virusas, kuris gan lengvai plinta. Tai reiškia, kad lengva užsikrėsti. Ar ne, jis plinta lengvai. Virusas gyvena lašeliuose, nematomuose, mažyčiuose lašeliuose, kurie pasklinda aplinkoje, kai kosime arba čiaudime. Pavyzdžiui, jeigu mes čiaudime į delną, taip apčiai, ar ne, arba kosime į delną, arba į kumštį, žmonės, aš esu mačiau žmonės taip kosančius, ar ne, o ne į alkūnę, nes reikia apčiai, ar ne, arba kosėti. Ir jeigu mes čiaudime į savo delną, ir po to paliečiame rankeną arba kitą paviršių, lašeliai ten lieka. Jie, kurį laikant to paviršiaus, išlieka gyvi. Jeigu kitas žmogus paliečia tą patį paviršių ir nenusiplovęs rankų, paliečia akis, nosį arba burną, jis užsikrečia. Kada aš vėl galėsiu su draugais žaisti futbolą ir krepšinį? Dar garsiau pakarto, gerai. Kada aš vėl su draugais galėsiu žaisti futbolą ir krepšinį? Tada, kai nebebus grėsmės ir užsikrėsti, ir užkrėsti kitus. Ar gali būti, kad mokyklos bus uždarytos iki metų, mokslo metų pabaigos? Dar kartelį? Ar gali būti, kad mokyklos bus uždarytos iki mokslo metų pabaigos? Šiai dienai mokyklos yra uždarytos iki kovo 27 dienos. Gali būti, kad bus uždarytos ir ilgiau. Pažiūrėsim. Mano mama dirba parduotuvėje, mano tėtė dirba restoranėje. Jie neserga, bet dabar yra namuose. Žmonės, kurių darbas nėra gyvybiškai būtinas, šiuo metu yra paprašyti nedirbti. Taip daroma, nes norima apsaugoti ir juos, ir kitus, kurie su jais galbūt bendrautų. Tačiau kai kuriems žmonėms dirbti yra labai svarbu. Pavyzdžiui, gydytojams. Taip pat dirba žmonės, kurie dirba maisto parduotuvėse arba vaistinėse, kad žmonės galėtų nusipirkti maisto ir vaistų. Kaip atsirado koronavirusas? Aš girdėjau, kad žmogus Kinijoje suvalgęs šikšnosparnių sriubą ir susirgo. Visada sunku iki galo žinoti ir pasakyti, iš kur atsirado vienas ar kitas virusas. Mokslininkai šiandien dirba dieną naktį, kad sužinotume kuo daugiau. Ką mes jau žinome? Virusas, COVID, ar ne, mūsų tas vat koronavirusas, prasidėjo Vuhano mieste, Kinijoje, 2019 metų gruodžio mėnesį. Taip pat žinome, kad užsikrėtė žmonės, kurie lankėsi maisto turguje. Dar žinome, kad per gan trumpą laiką šis virusas išplito visame pasaulyje. O kada bus atrasti vaistai? Vaistai. Na, tie, kurie jau susirgo, geria temperatūrą mažinančius vaistus ir tuos, kuriuos geria žmonės, kurie serga plaučių uždegimu ir panašiomis ligomis. Vakcinos nėra ir paprastai užtrunka, kol vakcina yra pagaminama, nes, na, gruodis buvo dar neseniai, tai yra kalėdos, ar ne?
Tai buvo gruodžio mėnesį susirgom, buvo sausis, buvo vasaris, dabar yra tik tai kovo 17 diena. Tai dar yra labai, labai nedaug laiko nuo pradžios. Nors išplito po visą pasaulį, bet pradžia dar, na, praėjo nedaug laiko. Tai mokslininkai labai dirba ir labai stengiasi tą vakciną išrasti. Tačiau kaip mes galime padėti mokslininkams šiandien? Tai šiuo metu geriausia, ką galime padaryti, yra stabdyti ligos plitimą. Neiti susitikimus, plauti rankas, vėdinti patalpas. O ar aš galiu žaisti lauke? Lauke žaisti gali, bet geriau ne su kitais vaikais. Ir nepamiršk nusiplauti rankų, kai grįši iš lauko. Kodėl mano draugė grįžasi iš kelionės, 14 dienų negali matyti su kitais ir niekur negali eiti? Ji jau serga? Ji namuose yra būtent dėl to, kad nei ji, nei daktarai nežino, ar ji serga. Tam, kad ji neužkrėstų kitų, jai būtina būti namuose ir visiškai nebendrauti su kitais, kol nebus aišku, ar ji tikrai sveika. To prašome visų keliavusių žmonių. Dėl to, kad virusas, kaip ir minėjau anksčiau, jau yra paplitęs po visą pasaulį. Nes, na, norima užtikrinti, kad kuo mažiau žmonių susirgtų. Jiems negalima eiti nei į maisto parduotuvės, nei į vaistinę, nei važiuoti visuomeniniu transportu. Na, niekur negalima eiti, kur gali būti žmonių. Nes, pavyzdžiui, važiuodami liftu, jeigu maigo mygtukus, o ant rankų gali būti virusas. Jie gal nenusiplovė, jie gal čiaudė, jie gal lietė akis, nosį arba burną. Ir tai tas virusas keliaus nuo jų kūno ant paviršių, kitas žmogus liesdamas užsikrės. Tai geriau nereikia. Aš buvau niekur neišvažiavęs, nebendravau su sergančiu žmogumi. Kodėl aš niekur negaliu išeiti? Tu gali eiti į lauką, aš jau sakiau, ar ne? Gali, gali eiti į lauką. Tačiau, norėdami apsaugoti tave ir kitus, siūlome makaluotis kuo mažiau. Kuo mažiau. Ar aš galėsiu keliauti atostogauti per Velykų atostogas? Šiandien patarimas tų žmonių, kurie rūpinasi mūsų saugumu ir sveikata, yra keliauti kuo mažiau. Kuo mažiau. Tai jeigu Velykos būtų rytoj, sakyčiau tikrai ne. Jeigu Velykos būtų po savaitės, sakyčiau ne. Nes dar net ir į mokyklą neįsim po savaitės, ar ne? O kai bus ateityje, pamatysim. Kaip daktarai sužino, kad aš sergu koronavirusu? Daktarai, taip. Daktarai. Jie paima mėginius iš nosies arba gerklės. Ir tas mėginys nėra labai smagus. Ten yra toksai kaip, žinote, toks ausų krapštukas, tik tai ilgesnis, plonesnis, ir jį tau įkiša į nosį, pamakaluoja, ištraukia, įdeda ir veža į laboratoriją. Kiek žinau, galima tuos mėginius imti ir iš nosies, ir iš gerklės. Ir tada specialioje laboratorijoje tiria. Ir tik tada gali pasakyti, kai jau atlieka laboratorijoje tą tyrimą, ar žmogus serga, ar ne. Ką gydytojai daro ligoninėje su sergančiais žmonėmis? Kai žmogus pasijunta blogai, ar ne, tada, na, gydytojai įtaria, ypač šiomis dienomis įtaria, kad jam gali būti COVID-19, ar ne. Tai jie jį paguldo į atskirą kambarį, kad neapkrėstų kitų. Na, bent jau turėtų paguldyti, ar ne? Guldo į atskirą kambarį. Padaro jam tą tyrimą, apie kurį kalbėjome anksčiau, kuris pasako, ar žmogus serga šito virusu, ar neserga. Jei visgi nustato, kad žmogus serga, tačiau serga nesunkiai, jis gali vykti namo gydytis. Tik turi nebendrauti su kitais, net ir šeimos nariais, kad neapkrėstų kitų. Kartais būna, žmonės serga sunkiau, tuomet gydytojai turi jam padėti. Tada sergantis žmogus guli ligoninėje, gydytojai jam gali duoti vaistų, kad nukristų temperatūra, kartais gali duoti vaistų nuo galvos ar raumenų skausmo, o kartais, kai žmogui labai sunku, padeda jam kvėpuoti. Gydytojai turi tokias mašinas, jos vadinasi plaučių ventiliatoriai.
ir jos veikia kaip dirbtiniai plaučiai, nes kai žmogaus plaučiai serga, jiems vis sunkiau veikti ir plaučių ventiliatoriai padeda, ar ne, jie kvepuoja už žmogų, kai jam reikia pagalbos. Kai žmogus pasveiksta ir jau gali pats kvepuoti, aparatas yra išjungiamas, o žmogus grįžta namo pas savo šeimą. Ar gydytojai gali užsikrėsti? Ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje daroma viskas, kad gydytojai neužsikrėstų. Jie dėvi kaukės, dėvi pirštinės, akinius, specialią aprangą, visa speciali apranga. Ne? Daktarai, kurie dėvi visas apsaugas, yra maksimaliai apsisaugoję. Tačiau kartais būna visko, kartais ir gydytojai užsikrečia. Bet tada juos gydo sveiki gydytojai, jie pasveiksta ir toliau gydo sergančiuosius. Ar aš galiu susitikti su savo drauge, su kuria kasdien susitikdavo? Su kuria kasdien susitikdavo? Na, geriausia būtų nesusitikti. O kaip ir minėjau, kalbėti telefonu arba pasitelkti kitą programą. Tačiau, na, jeigu jau bus visai blogai ir vis dėlto nuspręsite susitikti, neapsikabinkite, nesibučiuokite ir susitikite lauke. Lauke, ar ne? Be to, laikykitės iš tiesų rankų atstumu, nes turi būti 2 metrai. Ar ne, kaip galima tą pamatuoti? Tai vat, aš ištiesiu ranką ir tu ištiesi ranką. Mes neliečiame vieną kitos, ar ne, ir laikomės tokiu atstumu. 2 metrai. Kiek žmonių serga Lietuvoje? Dabar, kovo 17 dieną, na, va, mes pradėjome savo laivą 17 valandą, buvo 21 sergantis žmogus. Tačiau tas skaičius nuolat kinta ir, na, jeigu jums tai yra įdomu, tai nuolat paklauskite tėvų arba patys pasitikrinkite dėl to, kad šita informacija yra nuolat atnaujinama. Ar gyvūnai gali susirgti koronavirusą? Mano katė, šuniukas? Triušis. kol kas man apie tai neteko skaityti ar girdėti. Buvo spėjimų. Bet neskaičiau, kad jie būtų pasitvirtinę. Tačiau juk visada patariama pažaidus su naminiu gyvūnu gerai nusiplauti rankas. Net jeigu tai yra jūsų gyvūnėlis, kuris gyvena tik tai jūsų bute ar name, nusiplaukite rankas. Ta itin kruopščiai darykite dabar. Ar virusas mirs, jeigu aš gersiu karštą arbatą su medumi? Ne. Ne. Virusas miršta, kai plauni rankas su muilu bent 20 sekundžių ir dezinfekuoji paviršius, kur jis galėtų būti. Ar aš galiu nunešti savo draugui gimimo dienos dovaną? Jeigu visi tavo namuose sveiki ir jeigu niekas nebuvo niekur išvažiavęs, jeigu tikrai žinai, o tu nežinai, ar ne, kad tikrai nebendravai su sergančiu žmogumi, tai, na, labai, labai gerai nusiplovus rankas gali nunešti dovaną, jeigu ją buvai nupirkęs seniai. Tačiau geriau jos net neduoti draugui. Geriau palikti prie namų arba parke prie medžio, kur jis prie jas gali pasimti, o jūs vat iš toli susimojuosite. Bet ir vėl, geriausia būtų palaukti, kol tai bus saugu. Ar aš galiu apsikabinti mamą ir tėtį? Jeigu jie sveiki, žinoma. Jeigu susirgs, tikrai galėsi apsikabinti, kai pasveiks. Tėti sako, kad niekur negali liesti. Ar gali ką nors liesti? Tėti yra teisas. Nesilies, kur nebūtina. Jei labai reikia kažką liesti, ypač kai nesi namuose, ne, namuose tai normalu, mes ir dabar liečiame stalą, sėdime ant kėdės ir taip toliau ir panašiai. Aš liečiu va kompiuterį, tu savo telefoną, tai yra normalu, bet aš kalbu apie tai, kai esi ne namuose, ar ne? Tai jeigu reikia kažką liesti, jeigu reikia pasilaikyti, daryk tai su pirštinėmis, geriausia vienkartinėmis pirštinėmis ir po to jas išmesk arba dezinfekuok rankas ir visą kitą.
Kadangi vaikams tą daryti yra sunku, tai geriau tegul tą daro tėveliai. O tu geriau tiesiog nesilies. Išeini ir vat vaikštai saugiai. Jeigu eisi į lauką, nesisuk ant supynių. Nesiremki turėklus laiptinėje. Stenkis nespausti lifto mygtukų. Būkime sveiki, lipkime laiptais. Ir taip toliau ir panašiai. Bet jeigu būsi miške, tai medį tikrai gali apsikabinti. Bet grįžus namo, būtinai nusiplauk rankas. Prisimeni, va, aš šiandien grįžau namo, ar ne? Ir tada su paltu jau iš karto plauti rankų ir dainavau du kartus su gimimo diena, kad nepaliešiau veido, na, kol dar nenusiploviau rankų. Ne? Ką daryti, jei esu laukia, o labai niešti nosį? Tai dažniausiai taip ir būna, ar ne? Dažniausiai taip ir būna, kad na, viską pradeda niežėti ir labai norisi liesti, kai esi laukia. Na, jeigu jau labai, labai niešti, o kartais tai būna, tai dezinfekuok rankas, turėk dezinfekcinio skysčio ir tada. Dabar tiesiog yra toks metas, kai reikėtų mažame indelėje, gali ir didelėme, nu tik tai tiek, kad sunku jame nešiotis dezinfekcinį skystį. Ypač kai eini lauką, ar ne? Tai gali turėti didesnį, gali turėti mažesnį buteliuką, bet tiesiog neškis jį su savimi ir dezinfekuok rankas ir paviršius, jeigu tau reikės juos paliesti. Gerai. Aš tave virtualioje mokykloje galiu pasikalbėti ir su savo mokyklos socialinė pedagogė, ir su psichologė, ir su mentore. O kur kreiptis, jeigu vaikų balsu, jei neturi su ko pasikalbėti? Kur kreiptis, jei vaikui baisu? Ar ne? Jeigu jis neturi su ko pasikalbėti. Taip. Tai visi vaikai, kuriems yra baisu, gali drąsiai kreiptis į vaikų liniją. Šiuo ypatingu laiku, kai kyla visokių jausmų ir klausimų, vaikai ir paaugliai gali skambinti nemokamų telefono numerių. 1-1-6-1-1-1. Arba prisiregistravę svetainėje www.vaikulinija.lt parašyti laišką ar pabendrauti čatu. Vaikų linijoje budi savanoriai konsultantai, kurie budi po vieną patalpoje ir kurie išklauso vaikų išgyvenimus ir jausmus, stengdamėsi juos palaikyti ir pabūti kartu telefonu ir internetu. 1-1-6-1-1-1 arba www.vaikulinija.lt, ne? Kur kiekvienas Lietuvos vaikas, ir ne tik Lietuvos, gali kreiptis ir kalbėti su savanoriais, kurie stengsis kaip tik gali geriausiai atsakyti visus klausimus. Taip, apibendrinant, ką gali ir turėtum jau šiandien daryti tu ir tavo draugai. Na ir ne tik draugai, bet ir kiti vaikai. Tai visų pirma, plauk rankas, nepakišdamas po bėgančių vandeniu, o plauk kruopščiai, plauk su muilu ir plauk ilgai. Du kartus sudainuok su gimimo diena arba du kartus sudainuok savo mylimiausią dainą, kol plausi. Antra, pagauk kosulį ir čiaudulį. Kaip mes gaudome kosulį arba čiaudulį? Aha, kosulį, ačiū, čiaudulį. Taip gaudome, ar ne? Reikia pagauti juos. Nečiaudėk ir nekosėk va šitai. Ar ne? Trečia, nesiliesk. Tiesiog nesiliesk. Susitik su draugais virtualioje erdvėje, o lauke išlaikyk atstumą. Prisimink, ištiestos rankos 2 metrai. Ir apskritai, būk sveika. Išsimiegok, nes na, dabar atrodo, kai mokykla namuose, tai galima ir vėliau eiti miegoti ir kažkaip, na, galbūt mažiau judėti, bet ne. Reikia eiti miegoti laiku, keltis laiku, išlaikyti rutiną, valgyti sveiką maistą, o ne visokius marmalus, ir reguliariai pajudėti.
ar ne, išeiti lauką pasivaikščioti, galbūt pamėtyti kamuolį, krepšį, išeiti į terasą, ryte padaryti mankštą ir taip toliau ir panašiai. Tai yra visa, ką jau mes galime daryti šiandien. Tiksliau, tu, tavo draugai, aš ir absoliučiai visi. Ir dar noriu, na, pasakyti keletą žodžių tėvams. Nieko nedarant, nepaaiškinant, neatsakant į klausimus, nežinojimą užpildo nerimas. Ką reikia daryti? Nežinojimą užpildyti aiškumu. Ir visų pirma, savąjį nežinojimą. Čia kaip su ta deguonies kaukė lėktuve. Pirmą užsidedame sau, tik tada ramiai ir užtikrintai uždėsime vaikui. Antra, bus visko. Gali susirgti pažįstami, gali susirgti artimieji, gali susirgti patys artimiausi. Palaikykime vieni kitus, bendraukime, na, virtualioje erdvėje. Nelikime vienišume ir vienatvėje. Ir trečia, skambės gan juokingai, nes, na, jūs dabar visi žiūrite Facebook'o live, tačiau laikykitės socialinių tinklų ir kitų informacinių priemonių dietos. Be jokios abejonės. Informaciją sekti reikia. Tačiau atsirinkite šaltinius ir vis atsijunkite nuo srauto. Tai yra svarbu. Ir jums, ir mums visiems, ir mūsų vaikams. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū. Ir ačiū tau, Gertrūda. Ačiū jums. Iki. Iki.